Atvykę į dar vieną paprastą praktinę sesiją, kur mes kiekvieną mėnesį kažkur investuojam pinigus ir nepamirštame mūsų vieno iš standartinių pasirinkimų sudėtinio finansavimo, kuriame yra fiksuota grąža. Tai reiškia, skoliname verslams per sudėtinį finansavimą, pasirinkta suma gali būti 100 eurų, gali būti 200, gali būti 500, gali ir daugiau. Ir šitoje vietoje už tam tikrą laikotarpį gauname tam tikras palūkanas. Nu, tai nagrinėjame mūsų jau žinomą Nord Stream, tai tie, kurie galbūt matote šitą vaizdą pirmą kartą, užeinate į mano nuorodą prašymę, nuorodą bio ir tiesiog pasirenkate pasirinkimą su Nord Stream ir ten dar gaunate papildomą bonusą. Jeigu užsiregistravus per 30 dienų investuojate bent 100 eurų į pirminės rinkos projektą. Dabar mano tikslas gan paprastai, gavau palūkanų apie 300 eurų šį mėnesį, ne visai 300, aš dar ir pasipildžiau už savo sąskaitos, bet tuo pačiu norėjau investuoti šį mėnesį, tai surandam vieną iš projektų, pasižiūrim į ką ir pasinagrinėsim truputį ir išsirinksim, kur įdedam tuos pinigus. Tai pirmasis jau man patraukė akį Ispanijos trečio etapo projektas, paskaitinėjom truputį daugiau. Tai paprasčiausiai spaudžiam ant pačio projekto, paeinam žemyn. Vienas dalykas, kuris man iš karto šauna į akį, yra įkeičiama turto vertė, nu taip sakant, neapsakomai didesnė. Bet vėl mums reikia įsivertinti, kad tai yra trečias etapas. Tai reiškia, ne pirmas, pirmo etapo skolinasi, antrojo etapo skolinasi, trečiojo etapo dar skolinasi. Gali būti, kad dar bus ir ketvirtas, ir penktas, priklausomai, taip sakant, kaip seksis pačiam verslui, ar jie planuoja, neplanuoja. Bet tuo pačiu aš matau, kad palūkanos tikrai nemažos, tai metinės palūkanos nuo 13 iki 15%, nors ryto bendrai vidurkis yra apie 12%, tai čia jau yra truputį didesnis, plus tik vidutinė rizika. Nu, pasižiūrim, pasinagrinėkim, taip sakant, jau 234 investuotojai suinvestavo didžiąją dalį, kiek čia, apie 65% to. Bet kaip idėja, aš galiu gan paprastai suvesti, bet pavyzdžiui, jeigu aš investuoju 300 eurų, aš matau, kad aš uždirbčiau per 12 mėnesių 39 eurus atgal. Per mėnesį apie 3 eurus atgal grįžtų. Dabar man labiausiai būtų įdomu pasižiūrėti, kas čia per stiprybės ir silpnybės. Pirmos eilės turto įkeitimas labai patinka. Konkurenciniame sektoriuje, tai visi dirba konkurenciniame sektoriuje, neaiški ekonominė situacija, nu, čia nesiplečiam ir vystimo taip pat, taip, yra tam tikrus rizikos. Dabar komentarus svarbu, visa kita, aš irgi rekomenduočiau visiems persiskaitinėti ir nepamirškit, kad patys priemat sprendimus, aš tiesiog dalinuosi savo pasirinkimais, bet noriu parodyti tą praktinę dalį, bet pasižiūrim, kas per užtikrinimas, nes tas 1,7 milijono skamba labai smagiai, bet pasižiūrim, kas čia tokio. Tai užtikrinimas žemės sklypas ir vien tik vienas sklypas. Plotas beveik kažkiek 4912. Nu, neypatingai man patinka, kai tai yra vienas toks specifinis turtas tokios sumos, nes tai ne visą laiką yra labai likvidu. Kaip pavyzdys, pirkėjų, kurie galėtų išleisti 1,7 milijono eurų ant vieno pirkinio, vieno sklypo pirkinio nėra tiek daug. Tai tas LTV galbūt realistiškiau reikėtų truputį aukščiau įvertinti, bet tas turtas jau buvo įvertintas, vertintojų, matote jų pavadinimą, kada ją paruošė, tai čia prieš porą mėnesių tikrai tas skirtumas nebus per didelis ir tipas mišri. Kas per gavėjas? Pasinagrinėkim truputį daugiau. Nuo 98, kas yra ilgas laikotarpis, labai patinka. 6 mėnesių palūkanoms apmokės depozitą. Labai smagiai. Nu ir pasižiūrim, kas ketvirtį išmoka palūkanas, tai reiškia, kas 3 mėnesius gausim ir jau 11 mėnesių grįš atgal visa suma, kuri bus padalinta 3-4 etapais, tai potencialiai dar galime turėti vieną etapą. Man šiaip labai patinka šitas variantas. Nu ir 13% sumai tarp 100 ir 1000. Gerai, pasižiūrėkime vis dėlto, ką jie dar turi iš projektų sąrašų, kad nešokti tik tai vieną, bet gali būti, kad šitą ir išsirinksim. Latvija refinansavimas, vidutinė rizika 18 mėnesių. Nu, man jau ne visai laimi, lyginant dėl to, kad, taip sakant, kas buvo viršuje. Ispanija trečias etapas, 10 mėnesių, didesnis LTV, aukštesnė rizikos grupė, irgi per daug netraukia.
Čia jau finansuota, nu, iš tiek pasirinkimų, man rodos, gan aiškiai. Dabar galima judėti į verslo paskolas be nekilnojamo turto įkeitimų, bet aš kažkaip šiuo metu jų privengiu. Žinoma, galėsim išnaudoti ir antrinę rinką kažkada, bet šiuo atveju aš tiesiog į šitą projektą nuspręsiu suinvestuoti mano 327 eurus. Kaip pavyzdys, suvedam 327 eurai investuoti. 1, 2, 3 ir 4, 5. Nu, lietuviškas internetas jau neturėtų stabdyti. Pasakysit man sėkmė? Gausiu tikriausiai e-mailą, pinigai išimti iš sąskaitos, į e-mailą atkeliaus man patvirtinimas, gan paprastai suinvestau. Matot, kad padidėjo investuotojų kiekis. Liuks, paprasta, lengva, keli mygtuko paspaudimai, e-mailų patvirtinimai, kai projektas finansuosis, gausiu dar vieną patvirtinimą. Šioje vietoje matysiu platformoje visą ataskaitą. Tai ne pirmas mėnuo, kaip su Nordstreetu bendradarbiauju. Nepamirškite pasinaudoti tuo pakvietimu ir gauti dar 15 eurų premiją. Plius nepamirškite, kad galite lyginami mažesniem arba didesniem sumom investuoti. Galbūt jūs norite po 100 į kelis projektus arba tik tai 100 investuoti. Šitų variantų yra daug. Tai tiek, tikiuosi šita informacija buvo naudinga. Jeigu kils kokių klausimų, pavyzdžių arba norėsite kažką papildomai išsiaiškinti, planuoju ir antrinės rinkos pavyzdį padaryti, tiesiog brūkštelkite komentaruose ir susitiksim kitą mėnesį su dar vienu praktiniu pavyzdžiu. Tai tiek šiam kartui.